Labas vakaras, mėly ledo rytulio aistruoliai, vėl Vilnius, vėl pramogų arena ir šį kartą Lietuvos ledo rytulio čempionato rungtynės tarp vietos Hockey Punks ir Elektrėnų energijos komandų. Rytulį kontroliuoja šeimininkų zonoje, čia smūgis iš toli, vyko. Su rytuliu ir toliau energijos komanda, kuri labai rimtai pradėjo šias rungtynės. O čia... Ką vyksta dabar, čiuošti į zoną, svečiai jau artėja Baltrukonis. Šitkovas dar vien. Jau tik 30 sekundžių žaisti daugumoje, o čia dar ir problemos prie vartų, vos neįmuša energijos komanda, žaisdama mažumoje, jie pirmauja 3-0, Žitkovas ir Bakovas kovoja dėl rytulio metimo, čia nieko nelaukia. Kokį panks vartų vėl, pakankamai daug metimo atlieka į vartų, rytulį kontroliuoja šeimininkų zonoje, čia smūgis iš toli, nenusisekęs ir dabar jau greitas atsakas. Taip gražiai suvadinti. Vėl bandymas, nas paskutinė akimirka. Patulis ties mėlynąją liniją, kaip jau įprasta. Saivas. Už vartų. Bejo laisvo komandos draugo, na, jūs aš mantau, jis buvo visiškai šalia vartų, dar vienas metė blogai gali vystyti šį ataką. Bet vis dėlto jį užgesta. Netikslus perdavimas ir jau veiksmas keliasi į vilniečių zoną. Ataka. Mažumoje rungtyniauja. O čia šansas ir galimybė. Ne, dėl to pavėluota ir čia šansas. Na, buvo vieną momentėlį sukūrę. Isaivo smūgis į vartus reaguoja. Čia dešiniuoju kraštu vėl Mauras Baltrukonis suklaidinti keli varžovai. Ir čia buvo labai rimta proga. Dar vienas šūvis. Įvarčio ir su kiekviena minutė tokia galimybė. Taigi, Aidis Irena, skelbianti, kad baigėsi šis susitikimas. Puikia pergalė iškovoja energijos komanda, su kuo mes ir sveikiname šią ekipą. Na, o vilniečiams palinkėsime kitame susitikime žaisti kiek sėkmingiau. Dėkuojame už dėmesį, iki kitų susitikimų.